Sveiki, aš bitės profas Linas. Dauguma naujų telefonų jau turi specialų tamsųjį režimą, kuris meniu ir kai kurių programėlių šviesias fonų spalvas paverčia tamsiomis. Apple įrenginiuose šis režimas vadinamas Dark Mode. Netrukus papasakosiu, kodėl turint iPhone išmanai šį režimą reikėtų naudoti bent jau vakarais. Mūsų akis labiausiai vargina mėlynos spalvos šviesos, kurių nemažai skleidžia įprasti telefono ekranai. Be to, jos labiausiai išbudina, todėl vakare ilgiau naudojantis ryškaus ekrano telefonu gali būti sunkiau užmigti. Dark Mode stipriai sumažina mėlynos šviesos kiekį, todėl naudojantis šiuo režimu mažiau pavargs akys bei lengviau užmigsite. Kitas didelis šio režimo privalumas – ilgesnis baterijos laikymas. Jeigu jūsų telefonas turi OLED technologijos ekraną, šis režimas padės sutaupyti energijos. Taip yra, nes šios technologijos ekranai gali visiškai išjungti ekraną tose vietose, kur yra juoda spalva. Pavyzdžiui, tokius ekranus turi iPhone 10, 10S bei 11 Pro modeliai. Jei naudojatės iPhone įrenginiu turinčiu iOS 13 ar naujesnę operacinę sistemos versiją, šią funkciją galite įsijungti nuėję į nustatymus, tada Screen and Brightness. Skiltyje Appearance pasirinkite Dark. O jeigu norite daugiau sužinoti apie savo iPhone išmaniojo galimybes, patarimus ar naujienas, kreipkitės į mano kolegas profus, dirbančius didžiausių Lietuvos miestų, bitės salonuose. Arba apsilankykite bitės puslapyje profus skiltyje.